Retro LT. Retro LT. Ir su radio eteryje metas laidai Retro LT, kurioje kalbama apie lietuvišką, gerą, kokybišką muziką. Na, o šiandieną mes kalbėsime apie grupę Laiptai. Būtent supažindinsime su šia grupe ir labai džiaugiamės, kad šiandieną pas mus atvyko šios grupės vokalistas, lyderis ir apskritai muzikos veteranas Henrikas Balčiūnas. Sveiki. Labas. Na ir reikia paminėti, jog tai grupė iš Pasvalio, kuri kitais metais jau skaičiuos savo 30 metų savo įsikūrimo sukaktį. Tačiau apie visą tai mes įsibėgėsime ir pradėsime mūsų pokalbį, žinoma, nuo pat pradžios grupės įsikūrimo. Tačiau dar prieš tai mūsų pašnekovo noriu paklausti apskritai, kaip kelionė, kaip nuotaikos, kaip laikosi grupė? Grupė laikosi kaip visada puikiai. Mes, nu, negalim padėti taško. Nors jau mano visi, sakykim taip, bendramžiai muzikantai jau senai atsisveikinu su didžiaja scena. Aš negaliu to leisti. O sakykit, iš kurgi ta energija, ta meilė, didžiulė meilė muzikai? Taip atvirai pasakius, kitais metais turiu dar vieną sukaktį. Tai jau bus 50 metų, kai iš didžioji scenai. Na, nežinau, ar iš anksto jau jūs sveikinti, ar galbūt, nereikia, manau, nereikia, tą progą nereikia. Pakalbinsime, būtinai bus proga pakalbėti ateityje. Na, iš ties, ir mes su jumis bendravome prieš eterį, aš stebėjausi, žiūrėjau, tai dažnas jaunuolis galėtų pavydėti tokios, na, kūrybinio entuziazmo, kūrybinės energijos. Sakykit, iš kur jį per šitiek didžiulį kūrybos bagažą neišblėso? O kaip supratau, jį vis didėja, vėlgi pilnas kūrybos, pilnas minčių, čia ir mum radijos točiai labai daug minčių, ačiū suteikėt. Matot, kad man tas dabartinės muzikos toks tai kartais impotentiškumas mane pradeda varyti ne į neviltį, o į pasiutimą. Aišku. Ir aš pradedu judėti, kiek galima dar labiau į priekį, kiek turėsiu jėgų, aišku. Na, tikimės, kad tų jėgų niekada nepristiks. Nu, ačiū. Na, o dabar kalbant apie grupę Laiptai ir jos pradžią įsikūrimą. Kadagi, kaip atsitiko ir iš viso, kad išsikūrė tokią grupę, atsirado? Nu, kaip pasakius. Buvo toksai laikotarpis, kai aš dirbau Petro Vileišio tais laikais ne gimnazijoje, o vidurinėje mokykloje. Ir turėjau jaunų žmonių kompaniją, kuri norėjo mokėsi grot. Nu, o po to taip jau susidėliojo, kad kai pastatė Pasvalyje naujus kultūros namus, nutarėm, kad reikia kažką daryti. Ir pradėjom. 1994 metais atsirado brandolys, o pavadinimas atsirado 1985. Ir kodėl taip ilgai dėlisite iki to pavadinimo? Galbūt buvo kitų sumanimo? Jis turėjo subręst. Jis turėjo subręst, taip kad čia nereikia iš karto daryti to, ko nereikia daryti. Ar galbūt kitokių minčių buvo, negu pavadinti Laiptai, ar tiesiog būtent prie šio pavadinimo brendote? Mąstėm visai, mąstėm visą ką, bet kažkaip tai vieną kartą buvo toksai rusų kompozitorius Aleksandras Barykinas. Ir jo daina Stupenį. Tokia agresyvoka, gal mum tinkanti ir patinkanti, sakykim taip. Ir jinai prilipo ir mes nusprendėm, kad mes tikrai galim būti Laiptais, kurie neįpareigoja nieko labai aktyviai. Nei per daug kilti viršų, nei per daug nusileisti žemyn, galima ir palipti aukštyn, ir palipti žemyn, ir ramiai ir visą laiką gyvenime. Taip, ir viską šitą ramiai žiūrėti. Aišku, taip atsirado Laiptai. Taip. Nu, o kaip apibūdintumėte savo muzikinių stilių? Iš pat pradžių, kai mes atsiradom, tada tokie būdavo tokie labai gražus festivaliukai Palangoj, Palangos papūga. Gediminas Mondeika organizuodavo visą šitą labai gražiai. Tai mus buvo praminę kaip lengvas kurortinis rokas su nauja banga. Nu, mes trupučiuką gal kitokia ir buvo. Palyginus, nu, pagal visą kitą, kas tada buvo. Tuo metu. Tuo metu, taip. Aišku.
Ir per tiek gausybė kūrybos gyvenimo metų, ar muzikinis stilius šiek tiek keitėsi, ar liko toks pat? Keitėsi, visą laiką keitėsi. Jis absoliučiai visą laiką kito. Po to, kai mes pradėjom dirbti pop centre, tada atsirado, atsiprašau, bet pop įtaka, labai stipri pop įtaka. Kai mes iš pop centro išėjom į valstybinę filharmoniją, buvom netatinis kolektyvas Kauno filharmonijos, vėl pasidarė sudėtingesnė muzika, rimtesnė, sakykime taip. O po to, kai jau mes atsikūrim, tai jau mes jau pradėjom groti tai, tikrai daug griežtesnė. To, ko mums reikėjo. Nes tais laikais, nu, kadangi reikėjo iš kažko gyventi, kažką daryti, kažkaip tai patikti, įtikti publikai, sakykim taip. Šiek tiek ir publikai teko patikauti. Teko, kaip be šito. Dirbant su biletais, ar tiek pop centre, tiek valstybinį filharmoniją, teko nulaidžiauti publiką. Šiek tiek dar noriu prie pop centro būtent įsikūrimo, prie jo grįžti, prieš laidame šiek tiek bendravome apie jo įsikūrimą. Situacija gavusi tokia labai įdomi. Kadangi šiaip ar taip muzikantai visą laiką tarpusavį bendrauja. Taip. Ir tada aišku bendravom, tada gal bendravom biškai kitokiam formam, gal šiek tiek linksnėm, daugiau dažniau susirinkdavom. Ir dabar visi neturi laiko. Ar visi neturi laiko, visi neturi pinigų, visi negali nuvažiuoti. Festivaliai yra daromi tik taip, kad atvažiavai, išvažiavai ir ačiū uždėmesi. O tada būdavo festivaliai 3 dienas, iki pavyzdžiui, papartas, iki pasiplaukiojimų su garlaiviu ir taip toliau, ir taip toliau. Taip, kad viskas būdavo labai smagu. Ir 86 metais Pasvalyje mes padarėm tokį festivaliuką, jaunimo muzika taikai vadinasi. Tai buvo Šakių Impulsas, Mažeikių Raktas, Romas Dambrauskas pirmą kartą beje išėjo į sceną. Be to, aišku, Rondo, mūsų draugai, Faktas iš Vilniaus. Ir tada gimė tokia iniciatyva, kad kiek mes galim ten 5 rublius tais laikais su profsąjungos bilietais galim gruot, kada mes surinkam iš tikrųjų daug žmonių į sales. Ta iniciatyva palaikė amžinatilsi Liudas Šaltenis labai stipriai ir Dzintra Varžgalinė tokia buvo, nežinau, gal ir dabar yra, atsiprašau, Dzintros šitą Kauno televizijos muzikos redaktorė. Ir tada mes pagimdėm tą idėją, kad reikia daryti tokį klubą, į kurį pasikviečiant tokius stipresnius, rimtesnius muzikantus, grupės, tiksliau pasakius, kažką tai pradėti veikti, kažką tai daryti, kažkokį perversmą, nes atėjo vis tik tai Gorbačiovo laikai ir jau buvo, kažką tai buvo galima daryti. Tai vat, amžinatilsį Liudas Šaltenis labai daug mum pamačio ir tada gimė pop klubas, Kaune pop klubas, statybos Tresto Rusy. O jau po to iš pop klubo pasidarė pop centras. Tada jau sekantis buvo variantas. Taigi visa šitas reikalas gimė Pasvaly. Štai kaip. Daugelis, manau, nežino šios informacijos. Nu, turbūt, kad nežino. Na, o kaip žinia, grupė Laiptai taip pat repetuodavo Rusuose. O. Papasakokit apie tą laikotarpį. Čia. Nu, tai kitaip negali būt. Mes per savo, sakykim taip, amželį. Pirma studija, aišku, buvo kultūros namuose. Tada prie scenos, šalia scenos turėdavom, kadangi galėdavom repetuoti scenai. Po to mes pasidarėm studiją Rusy. Jau įlindom į Rusy. Iš to Rusio įsikeiliam į kitą Rusy. Tarvalkose buvo tokia kultūros namai ir ten Rusyje mums toksai Giedrius uždavinys. Kultūros namų direktorius įrengė gerą studiją. Iki šiol mes jos gailime. Po to pabėgom dar vieną Rusį į rajono statybos organizaciją. Trumpiau tariant, migravom, bet tai ką padarysi, tokie laikai buvo, taip reikėjo. Na ir manau, atėjo metas iliustruoti mūsų pokalbį kūriniu, o po keletos kūrinių mes jau kalbėsime apie tolimesnę grupės veiklą tuo met, kai grupė išlindo iš Rusių ir išėjo iš scenas. Dabar, kągi visus klausytojus, kviečiu pasiklausyti
vieno iš pirmųjų jūsų kūrinėlio etiketas. Beje, galbūt apie šio kūrinio atsiradimą kažką veikia? Nu, mes niekada, nu, nebuvo pas mus tokio, sakykim, taip griežto momento, kad va, mes darom dainą. Mes paprasčiausiai ir dabar dažniausiai tą patį darom. Repeticiją žaidžiam. Ir žaidimo metu mes kažką tai bendrom pastangom išvystom. Kažkas atsineša idėją, ir tą idėją paprasčiausiai mes tada suformuojam ir kažkas tai gaunasi. Gaunasi ar vienaip, ar kitaip, ar trečiai. Kas kaip, kur, kokį pirštą prideda. Na ir pasiklausome, kasgi gausi. Daina Etiketas. Nekartam o mums tas etiketas, draugystės jausmą pildi per kraštus. Tik tai jau tik jo per daug tikėtas, per šaltą sieloj žodis per aštrus. Tavęs draugai ne kartą gražęs, palydi žvilgsniais gal nepatikliais. Ir tu leki kaip tas gyvūnas mažas, nors ir jau mielas, bet akis su spygliais. Taigi grįžtame prie mūsų pokalbio ir laidos Retro LT, kurioje primenu kalbame apie lietuvišką muziką. Na, o šiandieną mūsų klausytojams pristatome grupę Laiptai ir čia pas mus iš pačio Pasvalio svečiuojasi šios grupės lyderis vokalistas Henrikas Balčiūnas. Na ir paprašysiu, kad šiek tiek prisistatytumėte mūsų klausytojams, tiesiog papasakotumėte apie save, savo muzikinį kelią.
Na, įsivaizduoju, jis labai ilgas, jūs taip šyptelėjote, aš įsivaizduoju, neužtektų netgi visos valandos pasakoti. Na, mes pamėginsime, kiek įmanoma, šiek tiek sutrumpinti. Gerai, pabandysim. Žinot, pats toks turbūt, kad labiausiai nustumtelėjęs mane faktas buvo 1964 metais su mokyklos, neprisimenu, kas ten buvo ir kaip ten konkrečiai buvo, bet buvo kažkokia tai peržiūra, kurioje dalyvavo kompozitorius Venskus ir maestro Perinšteinas. Ir tada mane Venskus pabučiavo labai stipriai ir pakvietė su Perinšteinu į Ąžuoliuką. Bet deja, mano tėveliai manęs neišleido. Taigi aš nusprendžiau būti vis tiek neprasčiau negu Ąžuoliukas. Šiek tiek nusprendėte kažkuria prasme pamaištauti trupučiuką. Gal taip. Uh-huh. Ir žiūrim, kad iš to visai neblogai gavosi. Nu, gavosi kaip gavosi, bet negaliu nurimti. Iki pačiol. Iki pačiol. Taip, na, iš ties, o jūsų gerbėjai, manau, tikrai tuo džiaugiasi, nes nedažnas muzikantas gali pasigirti, kad iki šiol, iki, sakykim, brandaus amžiaus vis dar aktyviai koncertuotų. Nu taip, jau sako, visi senai nuėjo, mano draugai ir Tautkus, vai, ir, nu, Gintus dar šiek tiek, o Alvidas tai jau senai taip, nu, labai pesimistiškai šitą reikalą žiūri. Aišku. Kągi, vėl perikime prie grupės laiptai. Ar, sakykit, be jūsų dar yra grupėje narių, kurie groja nuo pat įsikūrimo? Yra. Yra. Vienas iš jų tai Audronis Grincevičius, kuris, tarp kitko, daugiausiai muzikinių minčių atsineša. O dar vienas toks tai, nusalkykim, nu, išsilaikęs nuo pat pradžios, tai mano sūnus Darius. Jisai pradėjo su laiptais, kai jam buvo 10. O. Tai čia jau tikrai nereikia net klausti tėvelių įtaką. Ne, tai čia kaip čia? Taip, su pasididžiavimu tėtis sako. Vargšui reikėjo tek iškęsti ir muzikos mokyklos kančias ir visą ką, kas tik po to prie jau sekė. Aha, tuo metu turbūt buvo vargšas, bet dabar jau, manau, laimingas, ar ne? Nu, dabar jam jau smagu. Aišku. Na, galbūt ateityje mes pakalbinsime ir jūsų sūnų, aš manau. Kodėlgi ne? Taip, linkėjimai jūsų grupės nariams ir grojantiems nuo pat įsikūrimo ir ne tik, ir apskritai grupėj laiptai. Nu, o dabar prisiminkime pirmuosius koncertus. Nu kągi, tas laikotarpis buvo toks, kad publika buvo išbadėjusi. Iš tikrųjų, bet kokios muzikos. Jeigu atsimenat, pilni buvo Nerijos koncertai, pilni plius minus koncertai, pilni koncertai estradinių melodijų ar Neli Paltinienis. Tas pats buvo ir mūsų koncertuose. Perpildytos salės, netgi, vat, sakau, mes darėm tą jaunimo muziką taikai Pasvaly, tai bilietų norinčių įsigyti buvo gal 20 kartų daugiau negu talpina salė. Tai kadangi tais laikais dar buvo komjaunimo komitetas, tai komjaunimo komitetas labai labai nusipelniusiam visiems savo darbuotojam, komjaunuoliam ir taip toliau, suteikė galimybę įsigyti bilietus į tuos koncertus. Tai buvo Šakių Impulsas, Rondo, Zarasų Kvadratas, Laiptai, Raktas su Dambrausku. Nu, liktai ir viskas. Ai, Dilema, atsiprašau, kaip galima užmiršti Dilemą? Tai čia galima teikti pagal specialią... Ir Ramybės skveras, Kėdainių. Tai vat kokia kompanija buvo didelė. Dabar netgi kelia šiek tiek šypsnė, ar ne, prisiminus tuos laikus ir pagal tai, kad pagal pažintį tik tai buvo galima įsigyti, na, pavadinkim pagal pažintį, ar ne, bilietus. Taip. Nu, nereikia taip jau. Jaunimui tai išties turbūt neįsivaizduojamas, ar ne, dalykas? Nu, taip, aišku, bet mes turim ir tokį kitą labai įdomą aspektą. Čia jau trupučiuką vėliau, kai jau Žalgiris, Kauno Žalgiris, lošė auksinės rungtynės dėl aukso su CSKA, taip. Tai toks įdomus dalykas buvo. Mes su Šakių Impulsu turėjom 3 koncertus Kauno haliai. Pirmą dieną koncertas buvo Lūžo halė, antrą dieną Lūžo, o po to turėjo būti finalinis rungtynis, haliai buvo 30 žmonių.
Nu, kažkas tai, kažkas, kas organizavo tuos koncertus, atvirai pasakius, prasmarksojo. Viskas, aišku. Taip, iš ties dabar smagu prisiminti tuos laikus. O kaip dabar, ar smagus laikai? O kodėlgi ne? Jeigu tu pats esi smagus, tai visą laiką bus gerai. Čia taip kaip su ta kava, kur šiandien aš jums pasiūliau, sakėte, gyvenimas ir taip saldus, ar ne? Todėl kavą gerite be cukraus. Taip, taip, tik taip. Vėlgi grįžtant prie grupės Laiptų ir jos kūrybos, sakykit, ar ypač nuo pat pradžių galbūt imponavo kažkokios tai kitos grupės ar atlikėjai būtent jūsų kūrybai? Ne, mes savo tokį uždavinį iš visų nestatėm. Taip jau gavosi, kad sakau, kai mes nuėjome į pop centrą, pas mus atėjo klavišininkas iš plius minus, iš Mikos Oraučiaus, Martinas Stepulis. Šiuo metu amžinatėsi. Ir atsirado vėl kitoks kvapas. Profesionalumo tokio, kadangi jisai vis tik tai buvo apie 10 metų atidirbęs profesionalioje scenoje, tai viskas klyjuojasi trupučiuką kitaip, kai atsiranda postumis šiek tiek kitoks. Taip kad nesistengiamės jokių būdų. Jisai, Martinas, buvo fanatiškas elektrikų gerbėjas, Electric Life Orchestra. Jisai žinojo visus pagrot ir padainuot bet kurią dainą iš jų repertuaro. Tai buvo įnešę šiokio tokio kvapo, o šiaip mes tikrai mes netoleruodavom to viso dalyko. Žodžiu, išlaikėte tokį ir turėjote savitumą, ar ne? Taip, stengiamės. Nesistengiam, paprasčiausiai taip gavosi. Mhm. Aišku. O kokios muzikos patys klausotės, ką mėgstate? Aš ne tik šiuo metu, bet ir anksčiau aš labiau mėgstu džiazo roką. Mhm. Džiazą šiek tiek. Taip, kad aišku, geras popsas visada nieko prieš. Pabrėžkime geras. Taip, čia geras, tai turi būti didelėm raidėm, auksiniam raidėm parašytas. Kai tas geras, tai yra Eltonas Džonas ir tokio kažkokio tai panašaus lygio atlikėjai. Viskas, aišku. Kągi, vėl atėjo metas iliustruoti mūsų pokalbį kūriniu. Vėlgi kviečiame klausytojus pasiklausyti, beje, taipogi vieno iš ankstesniųjų jūsų kūrinių Daltonikas. Spalvom rizikinga. O jeigu aš noriu, o jeigu patinka, tegul visos spalvos ir taurės ir švarios. Kažko man grėsmingas šis lapkričio varis. Šalnų lyg pirties palytėtas. Aš jau seniai nesustingęs asketas. Ir tik papakoju atsakymas tiklas. Sidabras netikras ir rausas netikras. Spalvom rizikinga. O jeigu aš noriu, o jeigu patinka, tegul visos spalvos ir taurės ir švarios. Kažko man grėsmingas šis lapkričio varis. Muzika.
pirmųjų šalnų. Lyg mirties palydėtas, kaip aš jau seniai nesustingęs asketas. Ir tu papukoju atsakymo stiklas. Sidabras netikras, grausias netikras. Lygirties palydėtas, kai aš jau seniai nesustingęs asketas. Ir tu papukoju atsakymo stiklas. Sidabras netikras, ir ausas netikras. Retro LT. Vėlgi grįžtame prie mūsų pokalbio laidoje Retro LT. Dar kartelį primenu klausytojams, šiandieną supažindiname su grupe Laiptai, kurie, primenu, yra iš pačios muzikos sostinės. Tai yra Pasvalio. Apie visą tai išsamiau mes kalbame su mūsų pašnekovu, tai yra šios grupės lyderiu ir vokalistu Henriku Balčiūnu. Gal nuo to ir pradėkime apie būtent tas muzikos sostinės. Jūs man prieš eterį labai gražiai paminėjote, kad tuo metu Pasvalys buvo būtent muzikos sostinės. Kodėl? Galiu labai, labai ramiai pagrįsti. Pasvalys ir minėjot mažai kiek. Taip. Taip. Kadangi Pasvalyje tuo momentu, kai grojo Laiptai, buvo 11 koncertuojančių grupių. 11, įsivaizduokit. Kai ir Mažeikiuose kažkur, aš prisimenu, ar 8 dirbančias grupės. Įsivaizduokit. Kai tuo tarpu Šiauliuose buvo 1 Vairas. Panevėžyje buvo vienintelė Vaivorykštė. Kėdainiuose Ramybė, Skveras. Kaip kukliai skamba kiti miestai. Taip, taip. Nu, bet tai yra taip. O mūsų Lietuvos sostinė, ne muzikinių, tarkim, šiuo atveju kalbant, Vilnius, Kaunas, didieji miestai. Kaunas šiek tiek krūtėjo, bet palyginu su tais mažais miesteliais, keista, bet buvo gana mažai. Ir taip pačiai, sakykim, Kaune, vis tik tai Rondo, tai yra provincijos kolektyvas, atvažiavo iš Raseinių. Sutikite? Nu taip. Čia faktai, kurių nepaginčiasi. Nu, taip. Dabar paklausiu apie grupės Laiptai pasiekimus. Kiek žinau, gavote gražų apdovanojimą, buvote įvertinti Latvijoje. Papasakokit apie tai. Nu, taip jau gavosi, kad 91 metais mes buvom pakviesti Latvijos festivalį, kur dalyvavo Opus Pro. Ten labai rimtos geros grupės Latvijoje. Nu, ką, mes tapom laureatais to Ventspilio festivalio. Tarp kitko labai gerai Latvijoje organizuojami festivaliai. Tikrai mums reikia pasimokyti. Jeigu dar kažkaip tai Kaune tą galima viską suprasti, tą pajust galima, tai iš tikrųjų tą festivalinę dvasę. Tai Vilniuje tu būni pakviestas, taip statistas. Pabūni, atvažiavai, ačiū ir viso gero. O dar papasakokit, kas būtent dar patiko būti Latvijoje? Labai geras garsas. Pagal tuos laikus idealus garsas. Įgarsinimas turiu galvoj, nes muzikantas, kada stovi scenoje ir tu groji dainą, ar ten dainuoji, tu turi viską girdėti, tu turi viską jausti. Ir kai nėra šito viso, tu nejauti malonumo grodamas. Ir kai tu pajunti scenoje visą šitą jėgą, savo jėgą, kolektyvo jėgą, kūrinio jėgą, tada iš tikrųjų būni aukštumoj. Ir tas pasitvirtino mūsų atveju. Suteikia turbūt atlikėjų didesnio pasitikėjimo galbūt, ar ne? Ir pasitikėjimo, ir profesionalumo, ir galimybės atlikti. Tiesiog viską sudeda į vieną vietą, sukoncentruoja žmogų labai stipriai. Ir pačią grupę. Tai pas mus festivaliuose ar koncertuose, sakote, to dar trūksta, ar ne? Nesakau, dabar jau, aišku, šitas reikalas gerokai pasitaisė. Labai gerokai pasitaisė, kai atsirado profesionalių įgarsinimo firmų, tokių kaip Kombo, tokių kaip Litartas ir taip toliau.
Bet tais laikais mums dar šito labai labai stipriai trūko. Taip, bet mes būtent kalbame apie ankstesnį laikotarpį. Taip, ankstesniam laikotarpį dėja mes buvom pliki ir basi. Aišku. Kągi, vėl padėkosiu už jūsų pokalbį ir dabar kviečiame pasiklausyti šiek tiek kitokio kūrinėlio, kuris vadinasi Kaip pasakyti tau, kuo jis skiriasi. O čia būtent tai popso. Duoklė popsui, atsiprašau. Popso mėgėjams, ar ne? Popso mėgėjams. Kągi, pasiklausome, nu, mes jau susiklausysime kitoje laidos valandoje ir taip pat esime pokalbį su mūsų pašnekovu, grupės Laiptai lyderiu ir vokalistu Henriku Balčiūnu. Pasakyti tau, kad vasara praeis Tu nežinai, miela, kai baigės viskas greit Tu nežinai, ko šviesos languose Negesta taip staiga, kai baigėsi diena Ateisi tu viena, pažvelgsi ir tada Suprasi, kad buvai viena Nežinai, ko baigėsi diena Tu nežinai, ko šviesos languose Tu nežinai visai, kodėl širdis šalta Tu nežinai Kodėl širdis šalta Išblėso atmintytos vasaros skaidra Tu nežinai, ko šviesos languose Negesta taip staiga, kai baigėsi diena Ateisi tu viena Pažvelgsi ir tada Suprasi, kad buvai viena Tu nežinai, ko baigėsi diena Nežinai, ko šviesus languose Tu nežinai visai Kodėl širdis šalta Tu nežinai, ko baigėsi diena Tu nežinai, ko šviesus languose Tu nežinai visai Kodėl širdis šalta Tu nežinai Lietus sieloj Mintis neužtruks Nesis
aiški diena, ta diena. Tu jau, ne mana daina, tu jau, ne mana valia sapnas. Jau grįžti iš vien, jau iš vien. Charakteris ką tik nuskambėjo Rezdu radijo eterėno, mes toliau tęsėme laidą Retro LT, kurioje kalbama apie lietuvišką muziką. Na, o šiandieną primename, mes kalbame apie grupę Laiptai ir būtent šiandieną pas mus svečiuojasi šios grupės lyderis ir vokalistas Henrikas Balčiūnas. Retro LT. Retro LT. Taip, iš ties, ką tik klausytojai turėjo galimybę susipažinti su dar vienu jūsų grupės atliekamu kūriniu charakteris, tai gan tikrai stiprus kūrinėlis, tvirtas charakteris turiu pripažinti, o sakykite, ar pati grupė turi savo charakterį? Nu, mūsų charakteris labai aiškus. Šiuo metu mes esame gana agresyvoki, sakykime taip, ir tas mus tenkina. O kodėl? Kodėl pakrypot į tą šiek tiek agresyvumą? Nu, kad labai viskas buvo sviestuota aplinkui. Labai norisi šiek tiek kažkokio tai tokio griežtesnio, tvirtesnio, rimtesnio daikto. Ir paskutinis vat, mūsų, paskutiniai mūsų kūriniai visi principai yra būtent į tą temą. Tiek charakteris, tiek aš rasiu eurovizinį dainą, tiek daina Lietuvai, kuri nėra nauja, bet yra perdaryta šiek tiek. Tai viskas tas yra daroma tam, kad būtų tvirtai ir kiek galima toliau atitolt nuo to juodo popso. Mhm, aišku. Tai jūsų nuomonė šiai dienai yra per daug to, pavadinkime, juodo popso. Taip. O jisai, beveik vien tik tai jisai ir yra. O ką jūs siūlot pasiklausyt? Jeigu ne mūsų LRT, tai per mūsų komercinės televizijas, taigi daugiau nieko neišgirsiu. Tada mes Rezdu radio klausytojams siūlome dar prie viso jau suminėto pasiklausyti ir Rezdu radio stoties transliuotos muzikos, kurioje, manau, galite išgirsti įvairios muzikos. Na, o kalbant apie grupę Laiptai ir jūsų, na, pavadinkime tvirtą kietą grupės charakterį, tai galbūt tas lėmė, kad, na, galbūt grupė ar suaugo, ar kažkas tai tokio panašaus, kad trupučiuką keičiasi. Tas tvirtumas atsirado irgi? Nu, galbūt. Mes jau dabar trupučiuką tai yra ne trupučiuką, o susiformavom po 25 metų. Ir dabar jau galim sakyti, kad esam tikrai susiformavusi grupę, kuri daug ką gali padaryt, daug ką gali pagrot, daug kur gali pagrot ir gerai gali pagrot. Ir žino, kaip tai reikia daryti, ar ne? Ir žino, kaip tai reikia daryti. Išmoko. Svarbiausia. Ir ne tik, aš manau, gali ir kitus pamokyti. Beje, nu, ar ateina jaunuoliai pas jūs pasimokinti? Tai pas mus
dabar turim tris jaunus būgnininkus. Jie pasikeičia, kas gali, kas negali. Vienas tarp kitų iš Šiaulių Simas Alechnavičius. Turim ir labai stiprų gitaristą, vat, per charakterį girdėjot, Jurgį. Turim dar vieną. Taip kad pas mus dabar keičiasi. Esam keturi senbuviai tokie, vat. Tai aš, Audrius, Dalius Kontaučiūnas ir mano sunelis. Tai vat tie, o visi kiti ateina pas mus, mes labai maloniai juos priimam, jie mus maloniai priima, aš manau, nes su malonu pas mus grįžta pakviesti. Tai ar vienam projektui, ar vienam koncertui, ar kitam koncertui, kaip kam išeina. Nes juk dabar jaunimas daug migruoja, jie turi daug visokiausių darbų, daug visokių minčių, tai kad nesinori būti kažkur tai, kažkaip tai, kažkur tai pririšti. Nes pagroja ir vienoj grupėj, ir kitoj, trečioj grupėj. Visur dalyvavimas duoda savo druską, savo pamoką. Na ir supratau, galima pavadinti jį, juos tarsi šlifuojate, ar ne? Nu, manau, kad taip. Aišku. Per ilgą grupės gyvenimo laikotarpį grupėje buvo pertrauka. Kodėl tai buvo atsitikę? Tai buvo tas laikotarpis, kai mes turbūt, kad 94 metais nebeišlaikėm popso konkurencijos, sakykim taip, ir nusprendėm, kad tikrai mums nieko nebereikia. Ir tais laikais jau buvo iki tiek net tas popsas nusivažiavęs, kad nebemoku pasakyti. Nėra ką įlygint, nėra apie ką šnekėti. Na, čia dabar šiek tiek įsitirpsiu ir būtent apie šiuos laikus jūs paminėjote, jog taip pat labai daug to popso. Ar dabar pavyksta išlaikyti tą konkurenciją? Konkurencija, mes dabar nedarom šitos savo ir nekeliam savo uždavinį. Visiškai net nekonkuruojam ir nesistengiam konkuruoti. Nes to ir nereikia. Kam? Atsirink žmonės patys, ko kas nori. Atskirs. Tiesiog pristatote publikai savo produktą. Nuo grūdų, taip, mes pristatom savo produktą. Na ir kas lėmė, kad po pertraukos vėlgi susijungėte? Taip jau gavosi, kad 2001 metais kažkaip tai Panevėžio muzikiniam teatre su direktorium Kapučinsku bešnekant, sako, o kodėl, sako, jūs nebegrojat, sako, tai kas? Kas, sako, labai senai, nebeišeis, nebemokėsim gal jau. Baikit, sako, ta, kas įlipo į tą balą, tas iš tos balos nieks jau neištrauks. Taigi pasiūlė šiokias tokias sąlygas, sakykim, taip ir mes pradėjom vėl dirbti. Aišku, smagu girdėti. Na, o dabar paklausiu apie jūsų dalyvavimą Eurovizijos atrankoje. Kaip atsitiko, kad ten sugalvojote sudalyvauti? Čia trupučiuką gal juokinga netgi buvo. Aišku, mes trupučiuką, atvirai pasakius, švelniai pasišaipydavom iš tų, kurie ten dalyvavo jaunimėliai, ypatingai jaunimėliai, aš jokių būnų nenoriu supeikti, yra ten labai tvirtų ir rimtų žmonių, ir rimtų pretendentų, bet yra ir labai jokingų. Nu ir taip gavosi, kad vat, lygiai taip pat, žaidimo metu pas mus gimė ta daina, ir kažkaip pagrojom, o tikrai eurovizinė daina, kodėlgi ne? Ir kažkaip aš iš pat pradžių irgi labai tai buvau nusiteikęs pesimistiškai, jau visi ir Kučinskas jau nebeina ir ten visi tie seneliai jau nebeina į Euroviziją. O mano hebras sako, o kaip gavosi, tai žiūrėkit patys. Na ir pasižiūrėkim. Mes buvom finale. Taip, jeigu ką, ar ne? Na kągi, ir pasiklausome jūsų kūrinėlio kūrybėje. Atlikote Eurovizijos atrankoje, rasiu.
lenta. Parnešiu tau pro ilgesio naktis. Matau, kaip slenka tremtinių kolonos, kaip rauda žmonės ir kūšės nuo skriaudos. Į užuomarštį visos tautos kančia. Nebetikėjau niekada išvysti. Bet šviesa vėl sugrįžtančia. Priglaus kaip motina visus mus prie krūtinės. Nušuostik ašarą ir nuramin kančia. Tas kančia. Grįžtame prie mūsų laidos Retro LT ir dar prieš tai norime pakomentuoti šiek tiek nuskambėjusi tikrai gan stiprų kūrinėlį Lietuvai, beje, primenu klausytojams, kas galbūt dabar prisijungėte prie mūsų jau antrą valandą trukstančios laidos Retro LT, kurioje kalbame apie lietuvišką muziką, nuo šiandien supažindiname su būtent grupė Laiptai ir pas mūsų viečiuojasi šios grupės lyderis ir vokalistas Henrikas Balčiūnas. Ir dar šiek tiek noriu, kad papasakotumėte būtent prieš tai, ką tik RSD radio eteryje skambėjusios dainos Lietuvai, būtent šiek tiek galbūt istoriją šios dainos. Na, ta daina turbūt kaip, sakykim taip, simbolika tų laikų, 90-ųjų metų, kai mes sąjūdžio laikraštėlį pamatėm va šitą tekstą. Mhm. Ir retas dalykas, kai pas mus, kai daina gimė prie teksto. Vat, ir dabar jau mes tikrai neradom, ieškodami, kas to
teksto autorius. Bet tikrai stiprus tekstas, žinom tai, kad tas tekstas parašytas tremty. Mhm. Už tai jis labai išgyventas. Ir mums jisai tikrai lipo. Na ir manau, taip pat lipo ir mūsų klausytojai, kurį galbūt kai kas girdėjo ir pirmą kartą. Dabar paklausiu apie grupės artimesnius, tolimesnius planus, koncertus, kur ketinate koncertuoti. Turim šiokių tokių planų. Dar rugpjūčio mėnesį turim Paiešmenių ruduo, toksai labai gražus festivalis vyksta Pasvalio rajone. Paskui rugsėjo 6 dieną Panevėžio miesto šventė. Nežinau, turbūt būsim reikalingi ir Pasvalyje. Kiek žinau, mes esam pakviesti dabar į Latviją, į Liepoją kažkur tai spalio 3, o spalio 5 į Rygą. Taigi turim šiokių tokių planų. Na, kalbant ir žvelgiant šiek tiek į ateitį, kaipgi tas jubiliejus grupės, tas 30-metis, ar bus? Bus, tikrai bus, jeigu nenumirsim. Ar sugriaudėsite su trenksmu? Jeigu nenumirsim, tai bus, tikrai bus. Ir beveik galiu pasakyti, kad tikrai beveik, kad vėl dalyvaus raganė iš Izraelio. Tai šiek tiek galbūt apie šią grupę, apie bendradarbiavimą su jais. Nu, tai grupė, kuri susikūrė Kaune 69 metais, turbūt, kad visi labai puikiai žino pagrindinį jų hitą Ištirpsta sniegas, kurį pernainavo maestro Kernagis. Taigi jie dabar irgi šiuo momentu pasiruošė išleisti kompaktinę plokštelę. Gal šį rudenį, gal pavasarį jau mes ją pamatysim ir turbūt, kad pamatysim netgi lentynose pardavime, galėsim įsigytmės jį. Taigi, o taip jau gavosi tokia situacija, kad kada jos iškrapšti iš Kauno tarybinis saugumas, mes sugebėjom juos priimti Pasvaly. Pasileipti, kai taip tariant, ar ne? Ne. Pasvalyje tais laikais egzistavo grupė Pėsčias paukštis. Tai tas toks, sakykim taip, iš tų vienų pirmųjų grupių. Ir kada taip jau susidėjo, kad mes Pėsčias paukštis skirstėsi, atvažiavo raganiai. Ir tai buvo naujas kraujas. Tai buvo naujos idėjos, kitos idėjos, laisvesnės idėjos, gal profesionalesnės trupučiuką. Bet viskas tiko. O iš to laikotarpio, vat, aš dabar norėčiau pasiūlyti jums pasiklausyti dainą Būčiau paukštis. Tai mūsų senų draugų, mano senų draugų Rimo Tamošiūno daina Būčiau paukštis. Netrukus klausytojai būtinai pasiklausys šio kūrinio, na, o mum jau, kaip bebūtų gaila, tos 2 valandos tikrai prabėgo labai greitai. Pabaigai dar paprašysiu jūsų palinkėjimo visiems Restų radio klausytojams, visiems, kas mūsų šiuo metu klausosi. Mano palinkėjimai tvarkingai vienodi visiems. Klausykitės geros muzikos ir neleiskit užkišti eterio plastikui. Tuo viskas ir pasakyta, aš manau. Taip. Sėkmės jums. Kągi, nu, aš dar kartelį padėkosiu mūsų pašnekovui, kuris atvyko iš Pasvalio, tai grupės Laiptai lyderiui ir vokalistui Henrikui Balčiūnui. Ačiū dar kartelį jums. Šiandien mes kalbėjome Retro LT laidoje būtent apie šią grupę. Na ir žadėtas kūrinėlis Būčiau paukštis. Pasiklausome. Show.
Būčiau paukštis.